esam smiltinės paplūdimy. Dabar lipam per kopą. Bendrą paplūdimį pažiūrėti. Yra moterų paplūdimį. Ai, ten yra moterų paplūdimį. Liūla. Ten molas, ane, kažkur. Tenai. Lipali. Visą vasarą jūros nemačiau. Pavasarį tik tai. Tik pavasarį. Šviesa, tebūnė šviesa. Kur dažnai šviečia saulė, ten retai lankos. Gydytojas, ką tik pasakiau, ir pakartojo. Ir turi kalenakis, ir turi... Dar žydė. Mes ko bėgu būsi pirmas. 90 tik važiuoju. Tik į 70 čia nereikia. Ar čia 70 mums turim pasirinkti? Ar į Nidą, ar dabar apžvalgos kažkokias vietas žiūrim. Ką tik rašys veikia atvykę į Neringą? Nu, renkamės. Ar Juodkrantę? Čia buvo gais. Esam pervalkui. Išsukam pakeliui į Nidą. O čia irgi visai nieko. Galim prasisukti. Aš ir pati susipažinsiu klausyk su kraštu. Jo, nesvarbu. Pervalka. Pervalka. Įjungės. Bendra. Sukam pažiūrėti į preilą. Čia kažkada tai Loretas, tėtis ir Stasio geras draugas gyveno. O dabar turbūt nebegyveno, mes sukam pažiūrėti į preilą. Pasižiūrėsim, kad čia gero. O Loretas sakė, kad netgi buvo palikta pasaugoti čia. Kokią savaitę buvo čia preilai? Žengti nenori, bet valgyti, gerti nori, vežimo parduotuvės, kuo toliau, kuo toliau. Ar jūs girdėjote? Važiavom į preilą, tas Bakužėvą, Kuršmarių. Negi jisai. Tiš, tai dirba niekas. Mes nidai. Kaip tyliai kalba, reiks išgarsinti įrašą tai. Žinau. Tokite prašau mikrofoną. Nes mes labai tyliai kalbame. Nes jeigu aš priartėjau, Volius mane taranoja. Bet mane taranoja. Laivo pavadinimą. A tu prikolinis? Kam taip haikiai? Nu, pažiūrėk. A, jas, Loreta. Prie savo komentuokite. Laivų. Galite pakomentuoti šį įvykį.
Atvažiavau prie savo laivo. Boris sako, kad tu prikolinis. Slėpka laivas, sako, mano, matai, ne? Kas? Šitas, va. Nu. Jeigu ką. Aha. Vienas. Nu va. Su oligarkė turim reikalą. Vau. Подождите, пожалуйста, я записываю. Ну? Vienas vidurį žalia, dešinėje pusėje. Tikrų tikriausias lemputė viršui žalia. Aha. Čia įplaukia laivas. Todėl kitoje pusėje yra orientyras. Raudona švyturys. Ui, nu. Tai žymi kairę pusę. Kairę? Nu. Aha. O ten vadinas prieplauka. Ne prieplauka, o uostas. Čia gali įplaukti. Švyturys ir kitas švyturys vienodais atstumais turi būti. Tada pataikys į vidurį. Dabar broliui smegenis susisuko. Jis kažkaip, ką tik išsiriškinom, kodėl švyturiai reikalingi. Aš sakiau, kad iš dešinės, iš kairės turi būti skirtingų spalvų. Jis suka apie vieną matyti viskas. Jau kompiuteris išėjo iš rikiuotės. Neranda išvažiavimo. Ką ten Parnidžio kopą jau matau, ten toliau Parnidžio kopas, tas liukas sustoja. Parnidžio kopą ir va, tas į laikrodis, matai? Koksai? Saulės laikrodis, kur rodė, kiek valandų. Ir nebe tik pasigirti, polis nubirko, aš jūs matau. Nu, mano nuosis atsipas. Spalvoti, tai kemėlį. Specialų dviračių takelį, dabar važiavome ne į kitos Klaipėdos, bet į Klaipėdos pusę. Bet mes esam, kur mes esam? Už Nidos kažkur. Už Nidos pavažiavę, bet grinai dviračių takas, automobiliams eismas draudžiamas. A, Nida 3,8, Preila 3,8, Bulvykis čia jau, tai jau einant Bulvykė. Sveikata. Sveikata. Nu, storo tėvai, storo vaikai. Nu. Jie valgo tą patį, jie elgiasi taip pat. Jie mažai juda taip pat. Jie taip pat gyvena. Dabar važiuojamės iš Nidos į Preilą ir paskui aišku grįšim. Mūsų kelionė bus kokie 8 km susidaryt. Geri. Mes Preilai. Žiavom prie Marių pasižiūrėti. Kokia baržė ten įplaukti. Ta baržė ant sūdinių. Dabar žiūrėk, bus čia nukreipinėjai. Jėsų. O kai nežinai, tai visą laiką atrodo baisiau, tamsiau, juodžiau, o ne? Baisiau. Čia keltas. Keltas. Mašinys taip pat taip užsikrovęs. Gana greitai ir eina.
Nu, tai mes pats einam, tai pagreitėjo. Rozečiu ir dar bent 5 kartus pasižiūriu, ar tikrai viskas yra ištraukta ir išjungta. Kitu atveju galvoju, jei paliuksi viską, būtinai užsidegs. O tas jausmas, kai tu išeini iš namų ir galvoji, kažką palikau, orkaitė galbūt ten ryklė, ar ten lygintuvas, ar... Sėdinį į Apple kovo pirkti. Tiek bėdos. Pastoks kažkoks. Kelis, kiemi atsiradęs. Labai gražiai medis pageltonavęs. Kelmas Metropolio. Auga, žaliukai žvalgo kiek.
medžiai, kad pagelti. Nu, rudeniop jie greitai pagelsta šitie. Išaugo. Jo, čia greitai. Čia šeimė, kažkas dydė. Tiek bėdas, važiuojam į Mazgeigą. Kelitė, aukštytė, sutrūko degytė. Mes sustojame išgerti. Mes sustojame atsigerti vandens. Good bike užrašyta, geras dviratis. Va, ir vandeniukas, ir šiandien karštas oras, kažkokia tai bobų vasara. Ką tik pravažiavom tunelį dviračio, tą keliu važiavom Darčiūnų link. Paskui pasuksim. Kurgi mes pasuksim, nes Naujamiestį nesuksim. Ar per Naujamiestį važiuojam? Ne, mes per Nauradus atvažiuosim, kaip iš sustojimo. Per Nauradus važiuosim. Atvažiuosim per Nauradus. Iki Mazgaigalio, pabūsim ten. Aplaikysim dėdė Zigmo kapą, senelio brolio, Zigmienis, dėdė Zigmo, senelio brolio, žmono, surasim tiksliau, dar nežinojom, kad ten buvo, praeitais šiais metais, po mėnesių buvom grįžę, atvažiavę ir kalbinom pardavėją kaimo Gustonių, ir pasakė, kad jie ten palaidoti, Zigmas, tai žiūrėk, ir tas Mykolas irgi ten palaidotas bus, jeigu jisai Gustonise gyvena. Paieškosim, kapelį nedėlį tikrai rasim. Tai kapelį šalimai su mūsų senelių namu buvo. Yra. Jo. Namas buvo tenais, kapelį tarp tavi yra. Ne, dėdukai. Atsigersim ir toliau startuosim. Bobų vasara, žinai dėl ko bobų vasara? Nu. Aš nesenai perskaičiau. Kodėl? Seniau buvo vorai vadinami bobais. Bobai. Čia visai ne tai, kad moterų vasara. Bobai buvo vorai, o kadangi... Tuo metu labai daug vorų, yra bobų vasara, bobų vasara iš tikrųjų. Nu va, ir dabar yra žinosi. Paskui va, voras jau man kabėjo. Ne bobas, o bobų vasara. O Amerikoje iš vis indėnų vasara vadinama. Yes. Yes.